Tai tampa dar vienu opiu iššūkiu, nes matome, kad atsiranda vis daugiau nelegalių atliekų tvarkymo specialistų kabutėse, kurie tiesiog teršia mūsų gamtą, teršia aplinką ir tokiu būdu nusižengia aplinkosaugai. Tai šia prasme aš pats noriu inicijuoti Baudžiamojo kodekso tam tikrus pakeitimus tam, kad ta turėtų būti adekvati atsakomybė už tokius dalykus, nes tos administracinės priemonės, kurios yra taikomos, dėja net graso, dažnai jų net ir nėra iš ko išsireikalauti, nes būna taip, kad paprasčiausiai įmonės jau bankrutavusios. Taip, tai va, tokie aspektai, turbūt dar gal kažko ir nespėjau paminėti, bet tikrai valstybės tarnybos reforma, valstybės tarnybos įstatymas taip pat buvo keltas kaip svarbus klausimas, kadangi matome, kad mūsų viešajame sektorija tragiškai stinga žmonių, kurie pagal savo gebėjimus galėtų atlikti ir užtikrinti kokybiškas viešasias paslaugas. Jie yra paprasčiausiai nuviliojami privataus sektoriaus dėl atlyginimo skirtumų. Ir tai tikrai kuo toliau, tuo ta problema taps vis labiau aktuali. Prezidente, pasikvietė merų galios, taip galima sakyti. Jūsų nuomonė, ar vis dėlto tai pagerins visuomenės požiūrį į savivaldą ir palengvins galbūt merų kaip miesto vadovo darbą? Aš manau, kad visuomenės požiūris į savivaldą keičiasi ir keičiasi į gerąją pusę. Ir turbūt vienas iš to patvirtinimų buvo pakankamai aktyvus dalyvavimas savivaldybių rinkimuose. Ilgą laiką mes stebėjome priešingą tendenciją, kuomet dalyvavimo procentas vis pamažu krisdavo. Šį kartą mes turime, kad ir nelabai ženklų, bet vis dėlto paaugėjimą palyginti su ankstesniais rinkimais. Ir tai mane nuteikė labai optimistiškai, nes aš manau, mes sustabdėme tą atsakomybės išplovimą, kuris buvo vykdomas tiesiog dėl labai paprastos priežasties, dėl to, kad galių pasiskirstimas buvo netolygus ir žmonės tiksliai nežinojo, kas yra miesto ar savivaldybės šeimininkas. Kuomet atsirado tiesioginiai merų rinkimai ir kuomet mes patikslinome merų atsakomybės rytis, viskas stojo į savo vietas ir šiandien žmonės tikrai supranta, kad nuo mero priklauso daug, todėl į rinkimus reikia eiti, todėl tinkamą žmogų reikia rinkti. Ir dabar man atrodo, kad pagrindinis klausimas yra, kaip funkcionuos šios naujos galios realybėje, nes mes turime labai skirtingas atskirų regionų situacijas. Taip, Alytuje situacija yra viena reikšmė. Vienos partijos atstovas laimėjo mero poziciją, savivaldybės taryboje ta pati partija turi absoliučią daugumą, reiškia, turėtų būti pakankamai sklandžiai sprendžiami klausimai. Bet aš galiu duoti jums priešingą pavyzdį. Vilniaus rajonas laimėjo vieną partiją ir laimėjo meras iš kitos partijos, taip pat beje iš socialdemokratų. Ir čia, jeigu bus stokojama geros valios, noro bendradarbiauti, gali kilti visokiausių iššūkių. Kol kas anksti apie tai kalbėti, tačiau problema egzistuoja ir žiūrėsime, vertinsime ir žiūrėsime, jeigu reikia daryti kažkokias korekcijas, jos reikėtų daryti. Dar vienas klausimas. Esame pietų Lietuvoje, vis dėlto pasienio regionas. Vetuosite įstatymą dėl Rusijos ir Baltarusijos piliečių? Aš galėčiau vetuoti nebent vieną prasme, kad sulygintume tas sankcijas, kurias taikome Rusijai ir Baltarusijai. Mes visose Europos forumuose kalbame tą patį ir bandome įtikinti mūsų kolegas, kitų šalių partnerius, kad, na, žiūrėkite, Baltarusija ir Rusija yra šalis agresorius. Tai nesminis dalykas, kad viena iš jų nėra tiesiogiai su savo kariuomeniais įsitraukusi į karinės operacijas Ukrainos teritorijoje. Visomis kitomis prasmėmis ji dalyvauja šitame kare. Maža to, ji tampa dar ir branduolinės grėsmės didinimo šaltinių iš nesenų Vladimiro Putino ir Aleksandro Lukašenkos pareiškimo. Reiškia, mes turime žiūrėti į jas veidrodiniu principu. Taikome sankcijas vienai, taikome sankcijas kitai. Bet čia mes šiek tiek sudvejojome ir numatėme, kad galbūt reikėtų apsiriboti vienokiomis sankcijomis Baltarusijai ir taikyti platesnio masto sankcijas Rusijai. Aš turiu čia savo abejonių, aš negaliu dabar jums
tikrai pasakyti, kad aš vetuosiu, bet man tas aspektas yra svarbus ir per likusias dienas iki vetavimo datos aš apsispręsiu, bet kuriuo atveju tai bus ne vadinamasis nuogasis veto, tai bus veto su pasiūlymais. Prezidentė, dzūkai, kaip ir visa Lietuva, nuogastauja dėl mokesčių reformos. Jūsų pozicija, verslo liudijimai, individuali veikla, žmonėms neramu? Konkrečiai dėl individualios veiklos, visgi manau, kad dabartinėje situacijoje, na, tikrai sukurti prastesnės veiklos sąlygas individualiai veiklai, mūsų tai besimesgančiai viduriniai klasiai būtų klaida. Todėl aš pasisakau prieš tarifo didinimą. Manau, kad turime įvertinti visas aplinkybės ir suprasti, kad individualia veikla užsiimantys žmonės dažnai prisima kur kas didesnę riziką negu samdomai darbą dirbantys žmonės, kurie dirba savo darbo valandas ir turi visas kitas garantijas. Yra aspektų, kurie iš tikrųjų buvo ne kartą kelti. Pirmiausia, kad turime apmokestinti, jeigu ir taikome progresyvumo elementą, turime apmokestinti ir kurti progresyvumą nepriklausomai nuo pajamų rūšies, o nuo pajamų dydžio. Tai šia linkme pasiūlymas yra tikrai svarstytinas ir aš manau, kad čia mes tikrai pademonstruosime visą konstruktyvumą ir pasistengsime rasti sprendimus. Dėl nekilnojamojo turto, manau, kad neapmokestinamasis pajamų dydis yra pernelyg mažas, todėl sukuria, na, vėlgi sąlygų blogėjimą ypatingai mažesniuose miestuose gyvenantiems žmonėms, o be to mums labai svarbu ir seniorų arba pažeidžiamų, socialiai pažeidžiamų grupių padėtis. Nesinorėtų vis dėl to, kad, na, pasiteisintų tas žmonių nuogastavimas, dėja pernelyg daug kartų praeityje tas nuogastavimas pasiteisindavo, kad pradedame nuo mokesčių reformos, o baigiame eilinių mokesčių padidinimą. Tai va, šito norėtųsi išvengti ir jeigu matysime, kad tiesiog pernelyg daug, na, yra tokių sričių, kur niekaip negalime sutart, teks konstatuoti, kad mes praradome geriausią laiką. Aš jau savo metinėme pranešime praėjusiais metais sakiau, kad reformų langas užsidaro. Nuo to laiko praėjo jau beveik vieneri metai, reiškia, jis tikrai yra dar labiau užsivėręs. Ar jis dar pakankamas mokesčių reformai pralyst? Įvertinsime, bet tikrai labai didelio optimizmo šio klausimo aš neturiu. Dviejų greičių Lietuva, jis buvo tai įvardyje prieš keletą metų, ir štai regionai, tikrai tas atotrūkis tarp regionų ir didžiųjų miestų yra, ir nepaslaptis Alytuje, ir artimiausiu metu yra kalbama apie tai, kad trūks net komplekto visai gimnazijai mokytojų, išėjus apie 60 pensiją, taip pat ligoninės specialistų yra sunku pritraukti. Ar kai jūs vykstate į tuos regionus, matote, nes jūs vienas iš tikslų buvo mažinti atotrūkį tarp regionų ir didžiųjų miestų, ar pavyks tai įgyvendinti? Labai geras klausimas, iš tikrųjų. Na, sakyčiau taip, objektyvios prielaidos didmiesčių atotrūkiui nuo regionų, jos egzistuoja visą laiką. Ir jeigu mes nieko nedarytume, tai tas atotrūkis didėtų labai greita progresija. Ar mums pavyko apsukti ratą atgalios? Ne, kol kas nepavyko. Aš tikrai esu priverstas konstatuoti, kad atotrūkis tebe egzistuoja. Taip, mes turime gerų pavyzdžių. Mes turime Akmenę, kuri kažkada tai buvo nurašyta ir ten atrodo, ten viskas tik tai atmirti gali, stagnuoti. Šiandien mes turime, na, tokį pavyzdį, kurį gali žvalgytis kiti. Laisvoji ekonominė zona, investuotų ateimas, darbo vietų kūrimas, visa kita. Mes turime ir Alytuje tam tikrą postumį, galbūt jisai nėra toks ryškus kaip Akmenėje, bet vis dėlto yra pramonės parkas, yra investuotojai, taip, ne visai užsipildęs, yra dar papildomai vietos ir kitiems. Man kas yra svarbiausia, kad nuo ko prasideda regionės skirtis? Regionės skirtis prasideda gerokai anksčiau, kuomet mes švietimą centralizuojame, profesinį techninį rengimą centralizuojame, mes praktiškai atimame, mes nupjauname šaknis ta prasme, kad žmonės, kurie galėtų išsiugdyti čia ir likti dirbti čia ir būti įdomus potencialiems investuotojams, kurie ateina ir ieško galimybių. Nes koks jų pirmasis klausimas? Žemė, mokesčių sąlygos, bet ko gero dar netgi pradeda anksčiau kalbėti, ar turi darbuotojų, ar aš turiu čia su kuo dirbti.
Ir va, kai šitoje vietoje pasakoma, kad neturime, nu, tai tada jie apsisuka ant kulno ir išeina. Tai šitoje vietoje tikrai dėl kolegijų, ypatingai regioninių kolegijų, Utenos, Alytaus, kitų, kalbėsime ir aš noriu susitikti ir su ministerijos, švietimo mokslo ir sporto ministerijos vadovybė, su specialistais, pagaliau ir su pačiais savivaldos atstovais, merais, kad šitą klausimą diskutuotume ir ne, kad nepaverstume visko kolegijų tokių primityvių centralizavimų, nesižvelgiant į regiono specifiką, reikalaujant iš visų kolegijų tokio paties studentų skaičiaus, nors demografinė situacija visiškai skirtinga. Mes prisikūrėme tų formalių kriterijų ir tie formalūs kriterijai gali tiesiog užveržti kilpą kai kurioms mokykloms. Ir man tai atrodo tikrai labai neteisinga ir tai yra ne regioninė politika, tai yra antiregioninė politika. Paskutinis klausimas kolegijos, kurios... Taip, bet aš apie kolegiją grįžtų norėjau prie švietimo klausimą, paklausiu, kaip vertinate tą situaciją dėl Alytaus kolegijos ir ar pritartume tokiems pokyčiams. Tai aš pritariu pirmiausia kolegijos norui išlikti ir siekti tokių rodiklių, kurie suteiktų galimybės ją išlikti. Aš manau, tai yra natūralus kiekvienos mokyklos noras. O švietimo ministerija visgi turėtų atsižvelgti ir nereikalauti nepasiekiamo dalykų, na konkrečiai, kad nekalbėčiau abstrakcijomis. Vienas iš kriterijų, pagal kurį bus vertinama mokyklos perspektyva, yra įsidarbinamumo rodiklis, kuris, jeigu manęs atmintis neapgauna, 46% kolegijai, šalies vidurkis yra 48%. Tačiau kriterijus užbrėžtas 76%. Tai tokį rodiklį pasiekti, kaip jį pasiekti, jeigu šalies vidurkis yra 48%. Tai čia tik vienas iš pavyzdžių, daugiau tų kriterijų, 1200 studentų, vėlgi visur vienotai, kodėl, pagal tą pačią liniuotę. Tai va, čia yra tas objektas, apie kurį reikėtų pasikalbėti ir vis dėlto netaikyti to liniuotės principo, visiems vienodai nukirpti, nes neproporcingai kenčia regionai nuo tokios politikos. Ačiū. Prezidente, dėl komunistų partijos, nacionaliniams kanalams, be abejo, jūs komentavote, tačiau ir dzūkai iš pirmųjų lūpų nori išgirsti vis tik, kaip buvo toks kaip ir... Taip, padariau tokį žingsnį, taip, tai buvo mano noras siekti mokslinės karjeros, tikrai dėja, aukštosiose mokyklose tuo metu buvo situacija, kad visa profesūra ir visi dėstė tai praktiškai urmu. Eidavo šitą partiją, taip aš galėjau būti ta išimtis, kuri galbūt galėjo neįdama į partiją apsiriboti vyresnio dėstytojo arba docento maksimum, ką galima buvo pasiekti pareigomis. Mano siekiai buvo didesni, aš padariau tokį kompromisą. Dėl to gailiuosi, tai niekaip mano gyvenime nesispindėjo ir aš iš tikrųjų visą savo kitą gyvenimą stengiausi dirbti taip, kad niekam net nekiltų abejonių mano pačių didžiausių atsidavimų savo tėviniai. Niekada ilgesniam laikui iš jos nebuvau išvažiavęs, išskyrus tada, kada studijavau, nes norėjau persikvalifikuoti ir tapti tikrai rinkos ekonomikos ekonomistu, o ne planinės ekonomikos specialistu. Taip kad, na, tikrai šį aplinkybės faktą aš galėjau nurodyti toje anketoje, nors tai ir nebuvo būtina daryti. Aš to nepadariau ir pripažįstu, kad tai buvo turbūt mano klaida, ne teisinė, bet tokia, sakyčiau, gal moralinė klaida. Dzūkams skauda širdį dėl narkotikų mokyklose, prezidente, būkit malonus. Taip, man jeigu jūs galvojat, kad skauda tik tai dzūkams, tai jūs labai klystate, nes skauda širdį ir man, ir aš tikrai tokius atvejus matydamas, tikrai dėl to išgyvenu kaip tėvas. Ir vis dar nesenelis, tėvas, bet nepaisant to, aš tikrai manau, kad mums reikia užkirsti kelią narkotikų vartojimui mokyklose. Ir čia įvairios priemonės yra galimos, tačiau žinoma, gyvenome demokratiniai visuomenė ir su tokiamis priemonėmis turi sutikti pirmiausia pati mokyklos bendruomenė. Tai gali būti ir reguliarūs patikrinimai ir na, tam tikrius kontrolės instrumentai, šunys, jeigu norit, ar panašiai. Tikrai yra daug tos patirties surinkta užsienyje, nes dėja ta problema tampa masinė ir tampa globali. Bet šitame kontekste turime turbūt vertinti ir visus liberalizavimo politikos pasiūlymus, kurių vis kartas nuo karto pasigirsta. Aš nuo pat pradžių sakiau, kad kol mes nekovojame arba netinkamai sukovojame su narkotikų plitimu
kur šventoj vietoj mokykloje. Apie jokius liberalizavimus nereikėtų kalbėti, reikėtų jos greičiau pamiršti. Tai šitos, šito principo laikysimės. Mes turim taip, kaip tik vykti į mokyklą. Į mokyklą. Vilniuje. Ir taip. Jūsų nuomonė, ką reikia padaryti, kad vis dėlto Ukraina ten gautų vienokį ar kitokį ženklą, nes tai išties. NATO summitas Vilniuje bus tikrai svarbus visomis prasmėmis, bet turbūt pirmiausiai jis turėtų būti svarbus mūsų saugumo prasme ir tikrai turime gauti pakankamai ne tik tai deklaratyvių NATO įsipareigojimų, bet ir tam tikrų konkrečių žingsnių sulaukti, nes deklaracijų jau nemažai buvo teigiamų pasiekta ir Madrido pastarajame susitikime. Tikiuosi, kad tai bus padaryta dėl Ukrainos narystės aspiracijų. Na, pirmiausia, turime aiškiai suvokti, aš suprantu ir mūsų Seimo užsidegimą ir politikų norą padėti Ukrainai, aš lygiai taip pat noriu visomis išgalėmis padėti Ukrainai. Bet turime suprasti, kad NATO valstybių yra dar daugiau negu Europos Sąjungos valstybių. Ir jų požiūris į tą patį klausimą skiriasi pakankamai radikaliai. Todėl turėsime ieškoti kompromisų, turėsime dirbti labai glaudžiai su tais partneriais, kurie yra skeptiškesni Ukrainos narystės klausimu. Tuo tikslu ketinu apsilankyti eilėje vakarų Europos sostinių, artimiausi vizitai Olandijoje, Vokietijoje, Romoje, tai yra Italijoje. Va, ir matyt, po to dar bus ir daugiau tų vizitų, jau Turkijoje lankiausi. Jų tikslas yra vienas, kad geriau pasirengti NATO viršūnių susitikimui Vilniuje, labiau nuglūdinti pozicijas, sukalibruoti jas taip, kad Vilniaus susitikimas tikrai taptų sėkmės istorijai.